Oh my god, New Bielka drama. Ką? Ką? Ką numetėjai? Kas čia? What is this? Bielka delusional, dabar reikia, kad ją puola. Nueini Discordo prietkus ir matai fotkas, kaip elgiasi. Čia yra Mili. What? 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 Ateik, ketamina. Komentaruose pradėjo mano vardą taginti, aš tiesiog rašau atstauktų nuo manęs, nu netagintų mes, nerašyktų man, nesikreipki mane. Jinai toliau ten kažkokias tai nesąmonės kliedžia. Aš nežinau, galėtų ją cancelinti visas internetas, nes jau atsibodo. Okay. Kas čia vyksta, biškį lait kelias minutės bananas. Nu tai Gerda, nu tai kas, Bieliauskaitė kenkėja tą parazitą, nu kenkia visiems žmonėm, prie visų pristojusi. Tai blokuok tu ją, užblokuota, jinai iš fake anketų man rašo. Ir dar grasina. Karočio, gnomas, 1.50 m man grasina, blėt. Būt įdomu. O, shit, kaip greit perėjom prie smurto. Shit, jinai man realybėj nieko nepadarytų. Kaip greitai perėjom prie šito, kaip man patinka. Ištisai. Čia nuvaryti, susitikti su jie. O, dieve, aš pažiūrėčiau, kaip jinai tada grasintų. Priimk, Milė, kur ta priimk? Gerai. Tada, kada aš pravalinu. Ir aš reguliariai pati pravalinėjau savo spintą kiekvieną sezoną. Ir aš istoriją buvau įsikėlus kažkada, kada aš pravalinėjau savo spintą. Kas norite nemokamai drabužių, pasimkit. Ir iš karto prisistatė Ofelija. Žmogus, kuris sako, kad iš OF uždirba į mėnesį 5000, prašo rūbų nemokamai. Nu, jūs pagalvokit. Ir žodžiu, ir aš sakau, gerai. Sako, tai va, aš kada pas tave atvarysiu į Airiją, apsistosiu pas tave, ta prasme pati nusprendė už mane, kad jinai pas mane miegos, sako, atvarysiu ir galėsim pereiti per tavo rūbų kambarį. O tavo galvoju, nu ta prasme, tokia be kreipimo. Su Bielka nelabai susijėgęs, nes čia ta Ofelija labiau. Sakiau, ne. Jeigu nori, atvaryk, pasimk hotelį, bet pas mane tai ne, neapsistosim. Kurių hebra, Karina? Ir po to aš pradėjau matyti, kad jinai tik dėl tų rūbų kažkaip bendrauja, nu dėl naudos. Ir aš pasakyk, nu aš nustau, man kažkaip pasimatė, kad jinai čia tokia fake. Ok, taip, aš visą nesuprantu, nuo ko čia viskas prastėjo, čia irgi, kas čia buvo, palatai čia jinai, jo, kas čia buvo. Wait, jinai pasiėmė ten 10 maišų skudurų Bielkos. Ir jinai man dar... Ai, tai Ofelija pasiėmė Bielkos 10 maišų skudurų? Aš okay. Privatą... Nes aš mačiau, kad dabar to Ofelija su Bielka draugauja, bendrauja nemažai. Sako, ką daryti su rūbais, kvapą išimti. Nu, žodžiu, bet čia nenaujiena, kokią Gerdą nevalą. Čia iš jūs net nesmė. Ir aš jai sakau... Oh, no. Suskalp, nu. Ir aš reguliariai pati pravalinėjau savo spintą. Kiekvieną sezoną. Ir aš istoriją buvau įsikėlus kažkada, kada aš pravalinėjau savo spintą. Kas norite nemokamai drabužių, pasimkit. Ir iš karto prisistatė Ofelija. Žmogus, kuris sako, kad iš OF uždirba į mėnesį 5000, prašo rūbų nemokamai. Nu, jūs pagalvokit. O čia jau ir... toliau tęsis tas pas. Žodžiu, ir aš... Čia sakau... daugiau konteksto, tipo, okei. Okay. O jin čia palat, tu sakai... Į Nikelę laivą papasakos, kodėl nuo savo su jie bendrauti, su kuo būtent jie, su Bielka ar su Ofelija? Bielka nemėgamiau, einam verkti. Kaip žmonės pamėga 5 valandas per dieną energijos turi, aš pamėgau 6, okei. Okay. Bielka mane nahui pradžioj pasiuntė, kaip pati atsitrinkai, jokios pagarbos skaitėjau. Bielka, o, okei, okay, tai čia buvus Bielkos draugė kažkokia, okei. Okay. Čia jau Bielka rašo. Žiūrėkit, taip pamatysiu tokią moterį iš M raidės, tai čia ta mėlė, vat kokias buvo. Aš ir turiu istoriją su Bielka, tavęs Discordas laukia gerai, voice channelis tavęs laukia, Karina. Aš visą laiką tavęs laukiu, išskestom rankom, gerai. Žiūrėkit, taip pamatysiu tokią moterį iš M raidės, kuri kelia apie mane viduosius, live ir panašiai, aš tos moteris nepažįstu, aš ją žinau nuo senų laikų ir jį bandydavo su manim bendrauti, bet visada blokavo, nes kai nešnikėdavo su jie, kaip ji nori, ji mane išvadindavo visaip. Niekada aš su jie nenorėjau bendrauti, prisiekiu,
Bahūras, kuris jai patinka, man dėmesio duoda ir jinai pyksta ir užsimane mane apšmeišt prieš visus. Jis šiek tiek su Ofelija bendravo ir jie irgi A, jokai, pala, tu, jei ką, tu turi rolį ar ne? Turi turėti rolį. Dabar turi rolį. O, labas. Sveiki. Ok, iš naujo, labas. Labas. Ok. Papasakok, ką tu žinai apie... Girdisi? Jo, girdis. Kokia tavo istorija su Bielka? Oi, gal... Čia gal buvo prieš kokius 4 metus. Man lygiai tas pats buvo, kaip būtent šitai merginai, kur vėl, kai istorijos kėlė, kad ieško draugų, kad su kažko nori susitikti arba šiaip į barą nuėti į kiną. Ir aš kaip tik įsikraušiau gyventi į Vilnių. Ir pagalvojau, kad būtų visai prikolo su ją susitikti. Oh, no. Ir aš jį parašiau. Pirmiausia, jinai mane praignorino. Tada, aš nežinau, praėjo gal porą dienų, tada jinai man pati parašė. Pasiūlė susitikti, man čia buvo žiauriai keista, kad jinai iš jūs man atrašė ir kad jinai nori su manim susitikti. Na ir aš sutikau. Jinai pasiėmė kartu į tą susitikimą savo draugelį kažkokį, aš nepamenu jo vardu. Ir aš pagalvau, kadangi jinai jums draugelį, reikia ir man kažką pasikviesti, aš irgi draugą pasiėmiau. Mes su to draugu atėjom, tas draugelis atvažiavo specialiai iš Klaipėdos, kad galėtų su Bielka susitikti, nes čia yra labai valg susitikimas. Tas tavo draugelis, kur tu pasiėmė, ar kur jinai pasikvietė? Jo, ir aš pasiėmė. Ir mes su ja susitikom. Jis yra šiaip labai žema mergina ir aš esu labai aukšta, tai man čia žiaurėjo, kur buvo, nes aš prie jos atrodžiau, lyg aš būčiau jos mama. Ir mes nusprendėme eiti į barą. Ir visas susitikimas vyko taip, kad mes, aš, mano draugelis ir tas bičias, kuris kartu su ją atėjo, jie kalba tarpusavyje, mes kalbam tarpusavyje, jinai visą laiką sėdi šone ant sofkutės, į pokalbėje visiškai nedalyvauja ir mes tiesiog trys tarpusavyje kalbam, jinai visą laiką telefoną prasidėjo, ten prašėdė, aš nežinau, ką jinai darė, storius kėlė, whatever. Ir aš jos klausiu, tipo, o kaip tau sekasi, kaip, ką tu šiaip, tipo, visą šitą socialinis tavo tinklas, kaip tu jį gali, ta prasme, kaip tu iš jūs taip gali gyvent. Nu, aš jį bandžiau kažkokį pokalbį. Kaip tu taip gali gyvent? ir jo, ir visi jos atsakymai buvo taip, ne, ką žinau. Ir kaip Tinderį, tai panas. Tai... Paklausi vieną taip, žodžio atsako. Ir man taip keista buvo, nes jinai dalinasi labai daug dalykų Instagram'e, jinai visur dalinasi, jinai tik tokia pasakoja savo ten gyvenimą, pasakoja apie savo tėvus, bet kai tu susitinki su ją gyvai, jinai visiškai uždaras žmogus, kur visiškai nieko nekalba. Ir man taip sunku buvo pokalbį palaikyti, kad mes su to draugeliu iš Klaipėdos, mes tiesiog gal kokį pusvalandį pabuvom ir tada pasakėm, kad tipo, o, mes einam tipo draugę pasiim, nes ten jinai pakvietė mūsų kažkokį vakarėlį. Ir aš sakau, jo, gerai, va, čia draugė atvažiuoja, einam pasitikti ir ateisime tą vakarėlį. Ir netėjo, nes, nu, aš nežinau, čia yra tokia, jo, čia yra mano istorija su Bielka. Kaip tavo draugas jautės, kuris varė iš Klaipėdos, kad susitiks su Bielka? Kaip jis jautėsi? Ta prasme, čia iki šiol yra didžiausias prikolas. Aš pamenu, kad mes iš susitikimo su Bielka nuėjome į kitą barą pas kitus draugus papasakot, kas ką tik įvyko, kur mes, su kuo mes ką tik buvom. Ir mes tiesiog iš to žiauriai prikolinom. Tai čia buvo didžiausias prikolas. Dievai. Bramba, aš pažįstu vieną streamerę, lietuvė tokia buvo irgi, aš nežinau, man dabar instreamin ar ne, bet kai tu papasakai, irgi, aš susipažinau su ja, kai jinai pas mane atvarė kažkada į namus, nes ten daug kas varė, į, kaip after parties po vienu iš LAN party buvo, maždaug ten gal 10 mūsų buvo, nežinau, gal mažiau, net nepamenu, kaip aš girtas buvau. Tai aš prisimenu, kai jinai prašai nieko nekalbėjo, nu visą vasarą, visą vakarą tai yra nieko nekalbėjo. Ta kitą dieną man numetė jos laivą,
Nes aš prisimenu, jos klausiau, ar kažkaip šnekėjom ir ten išėjo kalba, kai jis streamina ir mes visi maždaug pažvengiam paskui, kad, nu, kad ten, kad ne Facebook'e, tik jos streamina, ne, actually, Facebook'e laivus darė. Tai kaip be būtų, paskui man parodė jos laivą, ji neužsičiaupiant kalbėjo. Non-stop ir greitai, belenkė kalba. Realybėje ne žodžia, man buvo fucking šokas, aš negalėjau patikėti, kad čia visą vakarą tas pats žmogus buvo. Tai čia, kai kurie, nežinau, realybėje daug sunkiau jiems gal, nežinau. Na, aš nežinau, man Gerda yra karalienė, bet aš ko toliau, aš tiesiog nesuvokiu, kaip jinai, kaip žmogus funkcionuoja. Nes, tai, galis turėti daryti. Nes, na, man tiesiog keista, kaip tokie žmonės iš jūs egzistuoja, nes man atrodo, jinai yra antiek delusional, kad aš neturiu jokio paaiškinimo, kas su jie vyksta. True. Aš daug gal galimų paaiškinimų. O palak, tu gerai, tu jos fanė ten jau nuo kada iš viso tu jas nu, sekei ten ir panašiai. Aš dėl to sakytau, kad aš esu jos fanė, nes kaip nusidėjai, no. Aš Instagram'e jos neseku, nes kuo toliau, tai tiesiog mane žiauriai užknisa, nes visus jos Instagram'as yra, jūs manęs nesekat, aš neturiu 100 000 followerių, todėl aš susikūriau kitą Instagram'ą, pasiekit kitą Instagram'ą, nes man užbloko šitą. Ir čia tiesiog, tipo, metai iš metų ta pati istorija. Arba kelia stories, kur tiesiog verkia, ten, nu nežinau, dėl, šiaip jau realiai tai dėl visko verkia ir man tas labai erzina. Man šiaip nepatinka žmonės, kurie stories kelia, kai jie verkia. Nu, aš tiesiog žiauri nerelaitinu į tai. O tai gerai, va, aha, tesk. Nu, saky. Aš norėjau klausyti, kas tada patiko pradžioj dabar, kad, nu jo, supratau, o ten pradžioj kas patiko, gal iš vis... Kas man patiko, man labai patiko jis stilius ir aš manau, kad jinai šiaip yra visai graži mergina. Ir prieš visas tas savo plastinės, aš manau, kad jinai buvo irgi labai graži, bet ir dabar. Planai, ai, plastinės, turiu meni, jin daugiau darysi ką nors? Nu, tai papukai iš pasidarės, nu, jo, bet dabar to. Dar grįžesnė. Ar kažką darės, ar be to? Aš tiek nežinau, aš šiaip iš to, ką matau, tai 100% duodu, kad kokias lūpas pasidarė, jawline pasidarė, nu, tokius dalykus. Nu, bet aš nesu ten ekspertas, tai prašau, vėliau man nesiūsti jokių teisinių bylų dėl... Gerai, priimsim kaip visišką faktą, gerai, supratau. Tai bre, o ši čia drama dabar prasidėjo, aš taip ir nelabai suprantu, mėginu rasti nuo ko, nu, tipo, kodėl iš vis ta mėlė, ar kaip ten ta, kodėl jinai kažką pradėjo kelti ir kalbėti? Aš šiaip nuoširdžiai, aš net nežinau, kas yra šita panašė pirmą kartą gyvenimą, va dabar pamačiau, ir kiek žinau, tai jinai tiesiog prieš porą valandų įkėlė tik tokią, kur, sėki, aš nustojau bendrauti su Bieliauskaite, prisijunkite 5 valandą į mano laivą ir aš papasakosiu, kodėl aš nustojau su ją bendrauti. Viskas, ką žinau apie ją. Damn. Nu, gal Bielka ir teisi, kad čia iš jos bando pelnytis. Ne, iš tikro, aš neįsivaizduoju, jo, kas čia prasidėjo. Aš mačiau, kad prieš keletą dienų Bielka įdėjo kažkokį, kabutėse, nu, kaip jin pavadino, rimta TikTok ar whatever, kur jin kalbėjo apie kažkokį YouTube reaktorių, ne mane, kur tipo, nu ir parodėjo ištrauką, kad jisai ten maždaug tyčiojas ar kažkaip pasakė, kad pana nepatraukli ar kažkaip taip. Ir jinai ten moralą atskaitė, kad nu negalima taip ir nemandagu ir čia nu fizinė išvaizda tu kritikuoji ir panašiai ir panašiai. Aišku, tam pačiam video jinai ten užtumento berno, kad nu čia ne tau kritikuoti, nes tu pats baisus maždaug suprask. Nu tai toks kaip ir pati tą padarė, bet jo. Pačiau, na, kad dėl tos stumintės biškai. Aš šiaip taip pasakysiu, jo, gal kai kritikuoja išvaizda nėra labai, labai gražutas. Bet labai daugelis kritikos būtent ant jos ateina ne dėl jos išvaizdos, o dėl to, kokie šūdą jinai kelia ir kokias nesąmonės jinai kelbu. Aš ją follow'in tik dėl papų. Ir ką jau man entertain. Papukai. Jo, čia matau ir Ofelija buvo tai metus.
Ofelijos story, aš dabar nežinau, on streamo įsijungęs. Čia tas čuvakas, kur jie stūmė. Sėdi pats savo fainas ir visus išėlės kritikuoja, nežinau kas jis toks. Ir jo, ir Ofelija ant jo grinai iš išvaizdos viską tiesiog varo. Kodėl jie iš jūs priėjo? Na jo. Da, įdomu man. Ten niekas neturi daugiau negu 20 smegenų lastelių, aš atsakau, ten... Atrodo, visi kas tik tai jau... eina, tai ten nulis IQ. Na tai jau visos dramos yra iš to, kad... Oi, man pasakė, kad aš negraži, aš įkelsiu į YouTube 30 minučių video, kur aš sakysiu, kodėl taip negalima sakyti ir kodėl tas vyras, kuris sukūrė tą... Ta TikTok yra debilas, o aš tokia maladės. Ir dar papasakosiu, koks jis negražus irgi yra. Aš taip ir darė. Jo, ir tada papasakosiu, koks jis istoras, negražus, nepatrauklus ir kokie zaibys mano nagai. O... Ir dar tada įkelsiu TikTok arba nueisiu į TikTok live ir sakysiu, pasiekite Instagram'e, atsisiu papus. Kitas geras. O tu beje, matėjai tą mano reviews, tą, kur ten, blėt, 2 valandų ten video, man atrodo, buvo kažkiek girdėjai tą, kur... Jo, žiūrėjau. Kaip tau visa ta situacija, kur jinai ten visus išvadino ir kurios ten ir Demiko, ir tą trečią lentyną visus ten heiteriais išvadino, ir seksistais, ir panašiai? Na tai ką aš noriu pasakyti, jinai yra labai delusional žmogus. Pirmas dalykas, čia yra faktas, ir aš manau, kad... jinai tikrai turėtų susimastyti ir pagalvoti apie kažkokias terapijas arba pagalbą, nes nu taip negalima gyventi. Ta prasme, tau reikia išmokti priimti kritiką, ypač kai tu darai kažkokius dalykus, kurie nu žiauriai insane yra. Ir aš suprantu, kodėl labai daug žmonių jai sako priešišką nuomonę, nes tu ateini į TikToką, tu darai laivą savo tos NPC ar whatever ir tu pradedi stumti ant žmonių, kurie prisijungia, kad jie tau pinigų nemoka už tai, kad tu tiesiog ačiū už rožę. Nu, prasidėjau, nu, come on. Nu, man jis yra žiauriai insane. Prasidėjau, jo yra žmonių, kuriem tokie dalykai patinka, bet bruh. Kas jūs TikTok laivą šis mačius TikTok'e pačiam? Aš dabar mėginu rasti, koks jūs yra fucking kanalas. O dieve, aš tiek daug dalykų esu jos šiaip savo TikTok'e mačius su ją. O čia ne jos TikTok, a ne, gal ir jos, ne, čia jos, bet čia antras jos, a, jis gali du turėti jo, bet čia laivų iškarpų nebus. A, TikTok'e nelabai ir pažiūrėsi buvusius laivus, jo tenais dingsta, jeigu laivą baigi. Yeah. Šiaip nepažiūrėsiu, bet yra labai daug žmonių, kurie nufilmuoja ir tiesiog iš naujo reikėlių. Ai, jeigu taip, tai būtų įdomu, nes man labai užprasa, kai ten, pavyzdžiui, tame pletkų kanale, tai metai, žinai, iškarpas tik, man įdomu būtų biškai plačiau pažiūrėti, nuo ko ten viskas prasėda, tas kontekstas. Na tai, tai pabandysiu surasti. Na tai, labiausiai, kodėl va dabar ant jos stumė ir aš mančiau, kad ir tas... bičias iš radistų, kurie tą podcastą turi, kur yra pasisakę apie tai ir tas irgi žiauriai nepatiko. Čia kuris tas, kur nepatiko? Rolas ar kaip jisai? Ką jis pasisakė? Nu jo. Nu, jie per podcastą kalbėjo, kad tipo, yra žmonių, kurie daro tos NPC laivus. Ir kaip tipo, paminėjo Bielką, kad jinai supyko dėl to, kad tipo, pinigų daug nemokėjo ir kad visus nakui basically pasiuntų. Au, oh, aš tą gal ir esu... Ble, aš nežinau, tas siuntinėjimas, kad ten pinigų negauna, tai čia ble, ir Twitch'e kažkada jisai buvo toks kaip mimas labiau toks ir kaip meta, tipo, dabar tik tokia, aš kaip mačiau ten vis tą daro, tai toks irgi, nu gal ne nakui siuntinėja, bet nu, realiai ir siuntinėja, maždaug, ką čia ubagai man neduoti pinigų, tai čia grinai toks atrodo, kaip čia dabar dabartinė meta tiesiog ir visi apie tai kalba, kaip visi tą daro, ir o jie toliau tą daro, nežinau, čia toks, tiesiog tokia meta tik toko, ne? Tai nėra net, kad jinai unikaliai tą darytų panašu. Na kaip man dabar ir pašėrant jį? Bet kur... Į Discordą tiesiog įkėl? Jo, gali bet kur numest, man atrodo, aš pamėgau. Aš tikiuosi,
pamatys arba nepamatys ir nekensinins manęs, neįkels su savo Instagram. Bet nelabai žinau. Bet aš čia apie ją kalbu. Manai, kas nors žinos, kas ten... Jinai niekas... Reikės savo niką pasikeis, kad nežinotų, kad iš... Kad tu jas skaitikas dvi savaitės ir tai. Va, 19 sekundžių pala, pažiūrėsiu šitą video. Gerai, baigia štai NPC, nėr suporto, pašal nakui. Ai, šitas šitą. Imtėsiu, what the fuck, duodi kontento žmonėm, kažką naujo duodi. Čia jos outfitas buvo labai fainas buvo. Jo, tai visliai gal. 400 žmonių žiūrį negali pasuportinti. What the fuck. Net kepurės negali numest, nu debilai esat kažkokie. Kažką nuo jum parodo ir jum nepatinka. Jo, čia, bet čia jo irgi ištrauka, nes man atrodo, tą ištrauką ir naudoja tame video trečios lentynos, man atrodo, naudoju. Bet jo, vis, tos ištraukos biškių užnis, nes jinai irgi nesi, kad ten prieš tai buvo labai daug heiterių čia, ten nu, girdėjai tą visą. Tai man įdomu, ar ten tikrai, ar kaip greitai jinai taip įsiplėskė, pavyzdžiui, tas man būtų įdomiau. Bet jo, kad terapeuto reiktų, aš tą manau, sakau, man atrodo, labai padėtų, jeigu rimtai tą pažiūrėtų. Na jo, aš manau, kad jinai būtų, nu aš šiaip nežinau, ar labai jinai pasikeistų, aš turiu vilties į ją, aš tikiu, kad ateis diena, kai jinai susitvarkys, bet aš manau, kad jinai tikrai turėtų pradėti, nežinau, eiti terapiją su savimi kažkaip dirbti, nes, nu, taip gyvent man yra tiesiog kosmosas. Na, bet gal čia aš nesuprantu kažko. Nu, visų pirma, jo, tu labai daug ko nesupranti, bet man atrodo, čia esi visai teisi. Nes dabar jim tokiam kaip užburtam dar rate gaunasi, žinai, nu, va, su asmenybė ir tokiu, nu, ir nepasitikėjimu žmonėm, jis iš niekur neatsirado kaip ir, bet jis dabar yra. Tai dabar ir naujų draugų niekaip nesusiras, jokių santykių ten panašiai niekaip funkcionuojančių neužmėgs. Tai tokiam dabar užburtė ir yra, kad dabar kas vyksta, jei ir enforcina tą dalyką, kad ir žmonėm pasitikėti negalima ir kai jie ten nurodo yra. Tai toks, nežinau, jei nėra šansų, man atrodo, be kažkokios pagalbos ir be kažkokių pakeitimų, nežinau, ten, kad net kad draugų susirastų, net kad vieną draugą susirastų, kur ten normalus būtų žmogus. Nu, bet jinai turėjo normalių draugų. Nežinau, ten gal prieš porą metų bendravo su tokia panas, kurią aš pažįstu, tai jo, jinai turėjo normalių draugų, bet jinai kažkodėl šovė pasakyti, kad tos panos bičios norėjo ją nužudyti, ar whatever. Ten net visas video ir visa drama apie tai buvo. Okay. Aš nežinau, ar šitą žinai. Aš ką esu girdėjęs lyg. Aš dabar galvoju, ar Rimo šau apie tai nedarė video. Tai jo. Tas bičios darė apie tai video. Tai jo. Ble, ten aš jie prisimintu, kad ten buvo visi žiauriai jauni. Ir aš kai prisimintu tą video, žiūrėjau, nu, jų istorija, kitų istorija, bet aš nežinau, ten kaip prisimintu visi vaikai. Bet jo, nu, kind of the point ir yra, kad net jeigu jinai kažkada susiras žmonės, kurie, tarkim, tikrai nuo širdžiai, jei norės, nu, kažkokiu būdu ten susiras tos žmonės, nes tokie žmonės su jie nebendraus. Bet jeigu susirastų, greičiausiai nu, po savaitės arba pusantros kažką jinai padarytų, ar įsivaizduotų, ar sugalvotų, ar jei kažkas nepatiktų ir panašiai, jinai nemokėtų to išreikšti ir nu, nutrūktų, ar jinai nutrauktų tą draugystę, kaip bebūtų. Bet čia didžiausia problema ir yra, kad net jeigu kažkokiu būdu susirastų žmonės, kurie toleruotų ir būtų normalūs, taip pat toleruotų jos dalykus ir būtų normalūs, jinai nemokėtų tų santykių išlaikyti, tos draugystės išlaikyti visiškai. Na, aš, nu jo, aš jį pritariu, bet aš šiuo momentu, tabrasa, draugai, kurie aplink jie, tos Ofelijos, tas būrys jos draugų, aš net nežinau, ar čia jos draugais galima vadinti, gal čia tiesiog, tipo, kažkoks online įvaizdis ar kažkas tokio. Na, aš nežinau, jeigu tu esi tarp tokių žmonių, man tai nežinau, aš tai čia tikrai draugais nevadinčiau. Ir aš manau, kad jinai turėtų susirasti žmonės, kurie visiškai nedalyvauja socialiniam gyvenime, neturi jokių Instagramų, nežinau, Facebookų, TikTokų ar whatever, kur galėtų jai įveidą sakyti, kad jinai tiesiog durna, bet jinai to pačiu turės klausyti visą tai. Jo, to niekad nebus. Ir plus kaip jis susirasi tos žmonės. Nes jinai nemoka klausyti. Jinai nemoka klausyti. Jinai tai pasakysi, kad girdute,
Gal tu apsiramink, jinai sukursi valandos YouTube video apie tave ir kaip tu heitinėjai. Ir dar dalykas, kur tu surasi dabar žmogų, kuris nebūtų Instagram'e ir Facebook'e ar kažkur, žinai, čia irgi. Nu, Gerda Bieliauskaitė, jeigu žiūri, parašyk man. Bet tu esi, va, atėjai, va, ateiti internete šnekėti apie ją, matai. Jo, aš jau viskas būsiu kensinata, bet aš tikiu, Gerda, aš tavim tikiu. Aš žinau, kad tu pasikeisi ir mes galim būti geriausios draugės. Aš žinok, aš vis dar irgi, mano pasiūlymas ateiti pakalbėti irgi Discordą vis dar galioja. Aš vis dar tikiu, kad aš galiu išgelbėti tą žmogą, aš reikauju, bet, tipo, jo, man žiauriai būtų įdomu su jį pašnekėti, bet tai, sakau, aš sakau, tai pavirstų į terapijos sensą per 2 sekundės. Man per daug smalsų yra, kas negerai ten yra viskas su jie ir kaip jin masto iš vis apie viską. Aš irgi, nežinau, aš norėčiau ją pasikviesti į kokį interviu, paklausinėti jos dalykų, kad labiau suprast, kaip jinai žvelgia į save, žvelgia į pasaulį, žvelgia į savo gyvenimą ir žvelgia į žmonės aplink save. Nes, nu, man tikrai yra įdomu. Hmm. Ir aš manau, mum kaip 21 amžiaus žmonėjom reikia tai gilintis. Mes turim tai ištirti. True. Gerai, turi dar kažką pasakyti? Ne. Okay. Neturiu. Gerai, dėkui, kad atėjai ir pasidalinai. Thanks for sharing. Čia kai... Gerai, tada apie Gerdą, manau, tiek šiandienai. Iki. Iki, bye bye. Nu va. Tiek apie Gerdą buvo. Damn, okay, šia. Ir istorijų išgirdom, ir vat. Ble, nu. Man žiauriai įdomu yra. Ir va tas yra, aš kaip ir šiek tiek, tipo, galima jaustis biškai kaltiem, nes kaip ir prisidedam, nu ir aš labiau kaip reaktorius internete, aš kaip ir prisėdu prie to, kad, nu, kažkas pila ant jos, aš tą žiūriu, kažkur drama vyksta, aš kaip ir tą žiūriu, o tokios dramas labai entertaining yra. Bet, nu, blėt, aš nežinau, nu, žmogui, kuris mato visur priešus, visur visi priešai ir bus. Aš nemanau, kad aš Gerdos priešas būčiau ever. Aš nelaikyčiau savęs tokiu. Bet dalykai, kur jinai sako, kur yra totaliai idiotiškai, nu, jie yra totaliai idiotiškai, jinai turi jos tvarkyti. Jeigu netvarkys, visą laiką bus pajokos objektas. Dabar klausimas, ar jin to nesupranta. Gal dalinai jinai tą ir supranta. Sunku žmogui pakeis kažką, kai arba iš viso net identifikuoti, kad tai yra problema, kai tu esi toks sėkmingas realiai. O Gerda yra sėkminga. Jie žiūri absurdiškai daug žmonių, jinai ten ir iš OnlyFans'ų savo, nu, iš interneto uždirba pinigų. Jinai yra sėkminga. Tai labai sunku, pasižiūrėk, Gerda, tu turi pakeisti ten tokį ir tokį dalyką savy. Why? Tipo, pasakyk bet kokiam tam bičiui, tipo, man kas nors būtų pasakė, kai man buvo Gerdas metų, kad tu turi tą ir tą ir tą pakeisti. Net tų metų aš sėkminga, žiauriai, aš viską turiu, ko reikia, tipo, nu, kodėl aš turėčiau keistis, tai neįmanoma to nugalėti, žmogus turi galų gale kažkada pamatyti, okei, tas ir tas yra problematiška, reikia pakeisti ir tada tu jau gali. Dabar aš nemanau, kad kažkas galėtų, tipo, prieiti prie to ir panašiai, tai jo, būtų sudėtinga, bet jo, būtų žiauriai įdomu, bet gerai, viskas. Koks vakaras ilgas, kaip širdį man gelia. Nuskink man jazminą.